Ieškau mergužės, savo bėra žirgužiai, savo bėra žirgužiai. Na, nežinau, mes niekada neskaičiuojam, kiek žmonių susirenka, oras gražus, matau, renginių daug, tikrai mes nei registracijos kažkokios vykdėm, nei ypatingos reklamos, ateina tie, kam yra svarbu šiandien paminėti, būtent taip paminėti, jaunatviškai, pražygiuoti ir tiek, kiek ateis, tiek džiaugsimės, kiekvieną atėjus. Taip, 2009 metais žygiavo 9 ar 10 žmonių, dabar, na, jau žmonės žino, skambina, domisi. Tikrai tradicija jau tapo, jau galima tikrai vadinti tradiciją. Kokius šiandien akcentus dėsit? Dar nežinom, buvo žemės pardavimo užsieniečių klausimas šiandien, kas aktualu? Turbūt tiek Lietuvoje, tiek visoje Europoje dabar aktualus yra Ukrainos klausimas. Tikrai mes išreiškiam paramą mūsų broliam, kurie kovoja tikrai prieš labai didelę agresiją, prieš labai didelį pavojų. Ir tikrai, na, duok Dieve, kad mums netektų šitaip kariauti, bet paremti, palaikyti mes privalome ir, na, kaip čia pasakyti, nebandom mes gadinti šventės, jeigu taip galima sakyti, nes tikrai, jeigu kalbėsim apie tai, kas vyksta dabar Ukrainoje, tai ten tikrai liūdna ir baisu, kas vyksta. Tačiau, na, mes ir švęsdami galim kažkaip tai palaikyti, kažkaip tai turėti juos mintise. Na, opozicija šito renginio iš Izraelio visą laiką priekaištauja dėl Ambruzevičiaus Brazaičio ir dėl šūkio Lietuva. Ar šūkis Lietuva lietuviams skambės, ar kalbėjot kažką su dalyviais, ar bus plakatai su Ambruzevičiu Brazaičiu, kaip tą kontroversiją bandot su jie kovoti, ar net nebandot? Iš tikrųjų nėra čia su kuo kovoti, ta prasme yra keli marginalai iš Izraelio, kurie mėgina kažką tai, na, nežinau, demonstruoti ir gadinti šventę, bet tikrai jie negadina šventės, nes vienas iš jų turi labai šaunią barzdą ir žmonės labai vaikus veda prie jo fotografuotis, kaip prie Karabaso Barabaso. Tai iš tikrųjų jis netgi jau yra mūsų šventės irgi tam tikras akcentas. Tai mes tikrai džiaugiamės kiekvienais metais jį matydami, o jeigu rimtai, tai Ambruzevičius Brazaitis tikrai yra reabilituotas JAV teisininkų, tikrai Jungtinių Amerikos valstijų kažkokių tai kolaboravimų su naciais neįmanoma apkaltinti ir šitas žmogus, aš manau, kad plakatas bus tradiciškai. Lietuva lietuviams irgi pilnas šūkis Lietuva lietuviams, lietuviai Lietuvai. Tai yra labai aktualu, ypač šituo geopolitiniu laikotarpiu. Tikrai mūsų įsipareigojimai tėvyniai ir tėvynės įsipareigojimai mums turi būti neatskiriami. Lietuvos savybę kartą prisiekęs, daugiau nekartosiu, ginsiu brangę žemę. Šalį Lietuvos savybę kartą prisiekęs, daugiau nekartosiu, ginsiu brangę žemę. Juos išnešęs, bet sugrįžo.